Sveiki, aš Aistis, šiandien esu Vilniuje, kur darysiu pirmąjį sezono reportažą. Čia šiandien susitinka dvi komandos, viena iš jų sieks apsaugot namų sienas, o kita pratesti pergalių seriją. Vilniaus rytas prieš Vilniaus Wolves, važiuojam! Kokios kertinės detalės gali nulemti šių rungtynių eigą? Man tai pagrindinis tai dalykas, manau, bus tai nusteikimas šiom rungtynėm. Jeigu bus nusteikimas, tada ir visą kitą turėtų būti gerai. Y'all have 7 victories in a row now. What has to be done so the victories continue today? We gotta play hard, it's gonna be a hectic environment. We gotta come together as one team and we gotta focus on one goal. And that's just to get the win. So it's gonna be a hard one, it's a good team and we gotta concentrate. Vaidai, šiandien kurią komandą palaikot, kuriai komandai linkit pergalės? Sostinės. Aišku, kad aš gimiau Vilniui, augau Vilniui. Be abejo, kad aš save pozicionuoju arčiau Lietuvos ryto. Bet man visi žaidėjai čia yra tikrai talentingi. Visiems tikrai sėkmės, visiems gero krepšinio, manau, tai yra svarbiausia. Krepšinio šventė yra svarbu. Tai ačiū, gerų rungtynių. Like Lithuania, I definitely do. It's a little cold here, but so is Portland, Oregon. Do you often give Andrews advices? I don't know, maybe not only about basketball? I often give unsolicited advice. Įpusėjus ketvirtajam kėliniui vedami Kristupo Žemaičio ir Andrew Andrewso, Vilniaus Wolves turi 9 taškų pranašumą. Sekmadienio vakarą iš Vilniaus derbio su pergale išeina Vilniaus Wolves. Gale juos į priekį traukia įspūdingas Trešono Turmano bei Andrew Andrewso pasirodymas. Martynai, sunkios rungtynės, kas šiandien nepavyko galbūt iš taktinės pusės? Oi, nepavyko laimėti. Nekontroliavom jų antroji pusė, tritaškių tikriausiai. Mes taipogi jų nesumetėm laisvi. To paskui taip ir gavosi. Kitą kartą ką daryt, žinosit jau. Daugios parduot. Ačiū. Puikios rungtynės. Kokią dalį žaidžia to derbyje emocijos? O, tai didelė dalį. Iš jiems galbūt labiau, nes mes tokie esam naujo kūrėjai. Jie vis tiek dar tą fanų bazę jau tokia užsiauginė didelį ir taip toliau. Tai jiems dar tas duoda įpulsą. Tai jie, kaip čia ir mini, nori tą miestą apsaugoti, kad jie čia vieninteliai yra. Bet, nu, vis tiek tos emocijos veikia mus irgi, kad tas priešiškumas jis irgi veikia, labai smagu tokioje arenui žaisti ir tas irgi užkuria papildomą emocijų impulsą, ypač kai patakom, kai gerai atkarpa, kai man matai, kad jau perlaužinėjai rungtynės, tai tada būna tas didžiausias emocijų pliūpsnis. Pirmasis Vilniaus derbis baigėsi Vilniaus Wolves pergalę, karštos emocijos, geros rungtynės, o aš šiandien savo darbus baigiu ir susitiksime jau kitame video. Iki!